Penktoje vietoje realybės šou Jokių kliūčių dalyvauja žalgirietis Aronas Vaitas. Su atakos pabaiga Regimantas Minetas susitaikė iš anksto, o Martynui Linkevičiui kliuvo rimčiau. Aronas Vaitas! Tach, tach, tach! 22-29. Dėjimas vyko visai šalia. Ketvirtoje vietoje nematyti kadrai. Tyro veido Laurynas Birutis pasiutusiai piktas. Šiauliai vos nenokautavo Lietuvos ryto, o prie to šis pilietis prisidėjo solidžiai. Va taip, viskas baigėsi su dvigubinta gynyba aikštės viduryje, Vaidai. Taip, Lietuvos rytas panašių būdų gynėsi prie Žalgirį. Rizikavo savo aikštės pusėje dviesi, atakuodami vieną varžovą. Tai pasteisino, bet tai yra labai pavojinga ir rizikinga. Laipteliu aukščiau, ir vėl Prienai, ir vėl Žalgiris, ir vėl Vaitas. Šis amerikietis kyla dar aukščiau, o jam parašiutą kabina Vasilija Mitičius. Pakabintas kamuolys virš krepšio ir koks dėjimas iš viršaus. Aronas Vaitas tildo visus Prienų komandos gerbėjus, kas dar šiandieną bandė išsižioti, o Žalgirio komandos aistroliai triumfuoja. Nieko netrūksta. Jeigu tarp topinių epizodų nėra Šiaulių alejupo, vadinasi Laurynas Birutis tą savaitę tiesiog nerungtyniavo. O dabar grožėkitės. Kristupas ir Laurynas. Opa! Laurynas Birutis drebina varžovų krepšį. Norėsiu sakyti, nelabai tikslus perdavimas, per toli nuo lanko pakabintas kamuolys. Nė velnio. Gražiausias savaitės epizodas šypseną išspaudė Panevėžio krepšinio gerbėjų veiduose. Žaidimas gal ir nedžiugino, bet Lorenzo Williamso raketa Utenoje lengva kompensacija. Fantastiška kovinė ugnelė yra užsidegę. Utenos Juventus krepšininkai Lorenzo Williamsas atrodo nori pūsti ugnį ir savo komandai. Jo pataikytas metimas iš pusės aikštės bando paskui save tempti visą komandą. Go to Instagram right now, follow Lithuanian Basketball League.